Mano darbas užknisa. Ekonomika užknisa. Ir šią situaciją galima pagerinti tik imantis veiksmų. Ką ketini daryti? Planuoju įkurti tinklinės rinkodaros verslą. Kas yra tinklinė rinkodara? Tinklinės rinkodaros kompanija suteikia galimybę įkurti nuosavą verslą, surenkant komandą platintojų ir klientų, kurie naudotų produktus, kuriuos parduoda kompanija. Panašu į vieną iš tų piramidės dalykelių. Ką turiu omeny, sakydama piramidės dalykelių? Viena iš tų, kur tik viršūnėje esantys žmonės uždirba daug pinigų. Turiu omeny tokią kompaniją, kurioje dirbi tu? Bet ar nereikia pradėti tik atsiradus verslui, kad uždirbtum pinigų? Iš tiesų, geros tinklinės rinkodaros verslo sistemoje gali uždirbti daugiau žmonės esančius virš tavęs, jei esi produktyvesnis. Ar esi tikras, kad tai ne piramidės schema? Taip. Iš kur tu toks tikras? Piramidės schema galima vadinti tai, kai uždirbi pinigus atvesdamas kitus ir nėra jokio produkto ar paslaugos, kurie yra keičiamasi. Vis dar panašu į piramidės schemą. Teisėtoje tinklinės rinkodaros verslo sistemoje uždirbi didžiąją dalį savo pinigų iš žmonių besinaudojančių produktų. Vis dar panašu į piramidės schemą. Panašu kuo? Nes kai įsivaizduoji ją, panašu į piramidę. Kuo tai susiję? Tiesiog tai atrodo kaip piramidės schema. Įsivaizduok bendruomenės, kurioje dirbi diagramą. Kokios formos ji? Piramidės. Įsivaizduok bendruomenės esančios bažnyčioje diagramą. Kokios formos ji? Piramidės. Įsivaizduok bendruomenės sukurtos mergaičių skaučių. Kokios formos ji? Piramidės. Ar supranti esmę? Taip. Nemaniau, kad aplink mus tiek daug piramidės schemų. Tikrai manai, kad gali uždirbti pinigų iš savo piramidės schemos? Pagal Jungtinių Valstijų darbo ir tiesioginių pardavimo asociacijos skyrių, su tiek pat laiko ir pastangų, aš turiu 5 kartų daugiau galimybių uždirbti $100,000 tinklinėje rinkodaroje, nei savo gyvenimo greunančiame darbe. Taip, ir aš nekenčiu savo darbo. Štai kodėl po darbo visada dalyvauju loterijoje. 16, 22, 84. Gal ir tu turėtum pradėti verslą vietoj to, kad paliktum savo ateitį vienai galimybei. Bet girdėjau daug neigiamų atsiliepimų apie tinklinę rinkodarą. Iš kur? Iš savo svainio. Ar jis turtingas? Ne. Ar jis turi savo verslą? Ne. Ar vertintum jį kaip ekspertą tokia tema? Ne. Ar vertintum jį kaip ekspertą bet kokia tema? Nelabai. Bet kodėl žmonės sako, kad tinklinė rinkodara neveikia? Todėl, jog žmonės mano, kad mūsų vyriausybės socialinio draudimo programa yra tvari, visiškai ignoruojanti. Ar yra nors vienas patikimas ekspertas, kuris sutinka, kad tinklinė rinkodara užsiimti verta? Ar teko girdėti apie Robertą Kiyosaki, vienos iš labiausiai perkamų knygų apie verslą autorių? Ne. Jis didelis tinklinės rinkodaros rėmėjas. Jis vadina ją tobulų verslų. Ar teko girdėti apie Donaldą Trumpą? Taip, jis turi tuos juokingus plaukus. Jis taip pat vienas iš šių rėmėjų tinkliniai rinkodarai. Ar teko girdėti apie Warreną Buffettą, vieną iš labiausiai sėkmės sulaukusių investuotojų? Ne. Jis taip pat remia tinklinę rinkodarą. Sakai, kad šie žmonės šie temą išmano daugiau nei mano svainis? Taip. Vis dar manau, kad tai piramidės schema. Gal juokauji? Ar bent kiek klausėsi to, ką tau pasakoju? Taip, bet vis dar manau, kad tai piramidės schema. Ar galėtum paaiškinti argumentuotai? Tiesiog manau, kad tai piramidės schema. O aš manau, kad jau eisiu. Pala, ar nebandysi manęs pakviesti? Ne. Kodėl ne? Kiek pamenu, sakei, kad tai piramidės schema. Taip, bet manau, kad noriu prisijungti. Verčiau vinimą akis susikalčiau ir eičiau per kelią, nei savo komandą priimčiau tokią nekompetentingą mulkę kaip tu. Gerai, pasikalbėsim vėliau. Nemanau.